Ir dabar, ką jūs čia na žiūrite, yra visiškai nelegalu. Skarštis tiesiog tave nužudys. Na ką, labas, mam. Šturmuojam. Tikėtina, kad žuvo. Nėra čia saugu būti. Labas rytas, vakaras, nežinau, vakaras, antra nakties, visus su balandžio pirma, turim bėdą, lyti nenustoja. Not good. Kartais stipriau, kartais iš viso tokiais ruožais kaip varo stogą nešioja. O per lietų kopti į ugnikalnį, tai čia savižudybė realiai. Dar turint omeny, kad didžiąją dalį turi nevažą praeiti per džiunglės. Per šlapius akmenis, dabar viskas šlapia, pavojinga, slidu. Kaip ir neturėjo lyti jau tokiu metu, plembaški. Nes žiūrėjau vėją debesis, lietų žiūrėjau, nors lietus jau turėjo maždaug baigtis, bet aišku, čia Indonezija. Tai ką dabar galiu daryti? Galiu palaukti valandą, pamiegoti valandą. Ir tada vėl žiūrėt kaip situacija, jeigu dar lyja, dar valandą, aišku, tada jau iš karto atrinkt atvejais, kad saulę pasitiksiu viršūnį, ne, jau su šviesa užlipsiu. Arba taip, arba bandyt tada rytoj. Šiaip apmaudu, buvau pilnai pasiruošęs. Viską čia susidėliojęs, ką maistelio biškį, atsigerti, dronas, viską. Laptopą tikrai neimčiau. Jau čia buvau viską pasiruošęs, į kuprinę susimesti ir išeiti. Bet per lietų tai ne, šaika. Ir šiaip kaifo nėra. Čia turi būt smagu, aišku, yra sunku, bet turi būt kaifas, o per lietų. Čia ne dviračiu per lietų važiuot, kur, važiuoji, o čia rizikinga labai, nes plėma, kai slyst gali. Jo, tai bandau tada dar pamiegoti iki 3 maždaug. Žiūrėsiu, kaip ši situacija. Vis tiek reikės bent kokių turbūt bendros sumo 5 valandų iki viršūnės, tai jeigu, tarkim, 3 išeini, tai 8 būsi. Ryto viršui išeisi 12 dienos, būsi 5 viršui, tai net nenusileisi saugiai, bus žiauri tams, nes 6 tams, o dar laukia kokios 3 valandas atgal, tai tikrai gerai, einu dar biškį pamiegoti ir žiūrėsim. Viskas. Čia pasibaigė asfaltuotas keliukas. Prasideda
takas. Žodžiu, pamėgau dar valandą, prabudau trečią, taip po trijų, o tylu, ramu, dar per vintį pasižiūrėjau kokią prognozę, tai turiu iki 8-9 ryto langą, paskui jau pradės lyti, silpniau, stipriau, o reikia daryti šitą kalną, ugnikalnį, verapį, nes rytoj bus dar blogiau, rytoj dar blogiau, tai va šiandien ta proga užkopti aktyviausiai Indonezijos ugnikalnį. Aišku, jau nepavyks taip, kad grinai saulė pasitikt ant ugnikalnio. Na, bet iš viso reikia džiaugtis, kad turiu progą lipti. Tai einam. Hei! Camping? Nice. Nu, o praėjau pirmąjį base campą. Viskas sužymėta, nieko net nereik žiūrėti. Pirmasis base campus, locationas, viskas yra. Nu, judam link antrojo. Čia kažkas dar. Čia, žodžiu, esu 2 km 100 metrų virš jūros lygio. Vyrukai panašu, kad irgi stovyklauja. Neaišku, rangeriai, ne rangeriai, bet nieko nesakė daugiau. Jau. Yra truputį šviesos, ką mes turim, kiek čia valandų. Opa, lygiai valandėlę lipu į viršų, kiek sukilau. Dabar esu 2-2. Pradėjau grubiai nuo 1-6. O, tai neblogai. Realiai beveik 600 metrų per vieną valandą. Aišku, pradžia visą laiką būna lengva, paskui jau prasideda reikalai. Kodėl aš į šitą kelią šokau, nežinau, kažkaip netyčia. Nu nieko, žygiuojam, keliukas nėra blogas, tuo ir šviesa pagelbės. Nu, turiu pripažinti, galima keliauti tik tai su kilimėliu ir mėgmaišiu. Nes va yra stoginės. Čia sąlyginai sausa. Gali išmiegoti ir per stiprų lietų. Tai tas čia tenais jau labai turistiškai padaryta. Čia man atrodo jau paskutinė stovyklavietė su stoginė tokia. Ir dabar einam iki atviros jau vietos, kur žmonės su palapinėm kempina. Saulė kyla. Nu va. Tai pradėjau nuo New Selo, kur buvo šalia mano namų. Ir dabar aš manau esu pos 2. Ir dabar einam iki Pasar Bubrach. Tai tas Pasar Bubrach ir yra paskutinė vieta, kur kol kas dabar leidžiama kopti, ar aš klystu? Ne, aš klystu. Jo. Aš esu dabar pos 1. Čia. Tai dabar iki pos 2. Man 0,6 km distancija. 1 valanda kelio. Viso rašo 3,4 km. 4,5 valandos. Iki viršūnės. Nepirmyn atgal. Gerai, judame iki pos 2.
Ai. Pasaulė išlys. Na nežinau. Kopti tokį gamtos stebuklą ir klausyti radijos, tai man kažkaip nesuderinami dalykai. Nebent jis jau čia lipo šimtinį kartą, tada suprantu. Nu, su skėčiu hebra tai nebūna ekspertai rankose. Hai. Hai. Skėtis turbūt už lazdas tarnauja. Nu, lazdas biškį praverstų, bet galima ir be jų. Po truputį link viršūnėlės. Šiaip jau akmenis labai slidus, turbūt po lietaus. Sunku pasakyti, čia nais šiaip žmonės, bet atrodo tas vienas, kur su visu putplošiu apsiklojas, maišais tai kažkokį įrangą turėjo, atrodo, stebėjimo. Antrasme, kažkas su vulkanika susiję, tai gal ir darbuotojai, bet ne pusė žodžio. Nu, aišku, aš dar neperžengiau tos draudžiamos linijos ribos, bet žiauri gražu. Čia tas, kaip minėjau, brolis yra Merapio. Na ir tenais tolumo dar atsiveria ugnikalnių. Aina savo, net nebūtina iš tiesų lipti viršų, užtektų gal kurie, kurie silpnesni, nežinau, ar tiesiog nepasitiki savo jėgom, tai užtektų valandą dvi truputį palipti ir jau gražus vaizdai atsiveria, tai žiauri fainai, oras geras, super, reikia kitų debesėlių spėt sulipti, nes man atrodo visas šitas sluoksnis jisai turbūt ateina. Gerai jaučiuosi, dar net nieko negėriau, nieko neužkandžiavau. Varom toliau. Nors to pasieksiu post 2. Ir tada bus galima truputį gal ir net ir saulę pasitikti ir užkasti ir atsigerti. Ir tada varysim toliau. Tuo saulė išlys. Nu va, post 2. Lentelė. Tai kiek ten rašė? 1 valandą, ne? Kai buvau prie post 1, buvo valanda 12. Nu, tai realiai pusvalandukas, jie tai valandas. Ok. Nu ką, labas mam. Tikėkimės, Agungo istorija nepasikartos. Eik tu! Šūdas! Eik tu sau, išsiveržė! Lipu į Merapį. Iki viršūnės liko apie 1.5 valandos ir pasitinkam saulę. Na, dažniausiai žmonės pasitinka saulę ant viršūnių. Man biškį pritrūko dėl lietaus sustojimo, bet aš labai ir happy būdamas 1.5 valandos iki viršūnės ir matydamas saulę, giedrą dangų, gerą orą. Tai visiems linkėjimai, ugnikalnis rūksta iš tiesų. Non-stop, todėl neveltai ir vadinamas pačiu aktyviausiu ugnikalniu Indonezijai. Laimė, kad čionais yra šiaurinė pusė, tai dažniausiai visi išsiveržimai vyksta į kitą pusę. Taip pro ten dažniausiai niekas ir nelipa. Na, ar čionais patogesnis keliukas pro akmenis ir džiunglės. Kiek mes vėjas stipriau neužkils, kol kas labai smagus, toksai 1-2 metrų per sekundę ir kiek mes pavyks pakelti droną. Einam į Merapį.
va čia, bičiuliai, yra paskutinis taškas, kur galima, nu, oficialiai leistinai būti, iki čia eiti. Tai čia žmonės ateina su palapinėms, su mėgmaišiais, turistauja, žiūri ugnikalnį, pasitinka saulę. Nu ir jo, tai va vyksta, fotkinasi su kaukolė. Na, aš tokią paturiu namuose iš Dunojaus, kas parašyta Monument Kenengan. Taip, taip, taip. Na, čia jų kalba. In memoriam sumarno Joker Vafat 99 metais 2014 Thapa Adventure Team. Nu, kažkas tikėtina, kad žuvo. Na ir dabar teigiama, kad nuo šitos vietos iki viršūnės yra apie 40 minučių. Bet aš nuo post 1 praėjau post 2 ir čianais atėjau per 1 valandą, nors tenais iki post 2 turėjau eiti valandą. Tai čianais irgi tikėtina, kad greičiau užkopsiu. Iš tiesų viskas priklauso labai nuo pemzos. Tai va šita visa, čia gal atrodo kaip viena vienti savo liena, iš tiesų čianais viskas labai biru. Tai kuo biriau, tuo daugiau kojos praslysta, tuo sunkiau eiti. Bet matau, čia takas visai aiškus. Va, matot, takelis eina. Ir paskui jisai kyla štai va čia. Šiaip labai labai panašus ėjimas į San Francisco ugnikalnį Čilėje. Irgi tokia pati dauba, kurią tu turi nusileisti ir paskui užkilti. Tai nesnaudžiam. Šturmuojam viršūnę. Ponai ir ponios. Robi! Thank you.
Na, mėly mano sekėjai, Merapis rūkstantis, kraterio net beveik neįmanoma pamatyti, bent jau man, bet truputį pavyko su dronu užgaudyti, kada truputį sumažėjo dūmų ir buvo tinkamas momentas. Tai jo, esu 2 km 910 metrų virš jūros lygio, toks yra Merapio aukštis. Žinoma, ugnikalniai visą laiką keičiasi, jų altitudė keičiasi, tai viskas priklauso nuo išsiveržimų. Gali sumažėti, jeigu išsprogsta, gali padidėti, jeigu sustingsta lava kažkurioje vietoje. Na ir pagal duomenis, ugnikalnis buvo išsiveržęs paskutinį kartą 2020 metais birželio 21-ąją. Tai vos kelios dienos prieš mano išplaukimą Dunojumi. Jo, tai praėjo 2 metai ir bet, kai šnekėjau su vietiniais, sakė, kad prieš kelias dienas matė lavą ir čia liejosi. Tai įdomu, kaip kas registruoja tą išsiveržimą, bet rimtas ugnikalnis, kažkiek panašus į Agungą, kai kopėjau 18 metais. Žinoma, yra gal truputį skirtumo tai, kad Agungo krateris žymiai didesnis. Nors šitas irgi jau nemažas ir toks atrodo viena pusė matėsi tokia išdaužyta ir tenais lavos tekėjimo takas. O Agungas toksai pakankamai labai taisyklingas apskritimas ir gilus. Ir kadangi jis netoks aktyvus, tai buvo galima matyti visą kraterio dugną. Čia tai tik tais dūmai. Na ir jeigu pasiseka, biški vėjas nupučia, tai matosi kažkiek kraterio. Jo, šiaip vaizdas žiauri geras. Rūksta, rūksta, debesėliai, debesėliai, debesėliai. Žiauri gražiai. Tai toks čilas. Ten va, tas paskutinis beiskempas. Šitie akmenės, aišku, neveltai atsiradė. Čia turbūt po kažkurių išsiveržimų nurėdėja. Bet va, ta paskutinė atkarpa tokia sunkesnė buvo, kai kuriuose vietose reikėjo tikrai keturiom pavaikščioti. Tai sakykime, jeigu tai būtų mano pats pirmasis lipimas, tai gal būtų kažkur neramu, bet dabar kažkaip užtikrintai, negreitai ėjau ir užlipau. Nu, panašus buvo šturmas ir Agungo. Pradžiai džunglės ir tada jau pati viršūnėlė biri pemza. Bet sakyčiau, net sunku įvardinti, kuris ugnikalnis sunkiau, bet šiaip labai labai abudu panašus. Na ir jų aukščiai panašus. Žiauri happy. Na, bet nusileidimas bus nelengvas, nes tiek čia nais reikės atsargiai nusileisti tai sekmenimis, paskui ten ta birioids kalda irgi reikės atsargiai. Na, paskui džunglės, o džunglės buvo pakankamai šlapias po lietaus šią naktį. Tai jeigu saulutė dabar apdžiovino, tai ok, jeigu ne, ir tenais toliau šlapia ir pakankamai slidu, nes ten nėra tiesiog ten tokia šlapia akmenė su žolėm ir panašiai, tai gali tikrai lengvai slystelti, tai realiai visas slydimas jis bus labai atsargus ir gal net dar ilgesnis. O bendrai, o va, iški kraterio atsidengė, savo, čia tiesiog kraterio gal labiau breuno, galima sakyti, ir va ten visą labą teka. Jo, va, kraterio dugnas. Gal nėra toks gilus kaip Agungo. Nežinau, kiek matosi per kamerą. Jo, bet daug, daug rūksta. Ir iš pakraščių rūksta, kol dar žygiavau. Jo. Tai dabar datuojama, kad ugnikalnis vidutiniškai taip skaičiuojama išsiveržia kas 7 metai. Taip normaliai išsiveržia. Sakykime, jeigu dabar 20-ais buvo, tai kažko galima tikėtis 27-aisiais, o šiaip tokie labai stiprus įsiveržimai buvo 1006 metais, tai čia visa karalystė realiai sudegino, ir 600 metais irgi tenais stiprus buvo žiauriai išsiveržimas, tai miestelį, kaimelį, viskas pleškėjo. Nu, pats ugnikalnis datuojamas kaip 400 tūkstančių metų jam. Na ir matosi aplinkui irgi. Ugnikalniui yra visa virtinė eilutė. Tektoninių plokščių darinys. Sieros kvapas stiprus. Jo, tai čia kaip biški padavė, tai man tai jau pradėjau kosėti, nes eina savo. Dabar tai visai nieko, jau kai mane nepučia.
Jo, čia taip biški statoka. Norėjau užlipti ant šito akmens, nes čia jau skaitosi aukščiausia vieta. Tai taip savo tempu per 3 valandas 17 atrodo užlipau. Jo, nuo pat namų iki pat viršūnės. Tai greitai sakykime, nes šiaip visur rašoma 3-5 valandas. O čia 3-17. Nice. Gal čia dėl to, kad jau turiu virš 6000 km savo sąskaitoje ir truputį ištvermė man paaugo. Gali tas būti. Bet iš kitos pusės, ką aš pastebėjau, dviračių minimas ir kopimas vėl visiškai skirtingai tie raumenys dirba. Ir grįžti po kopimo belia kaip skauda, atrodo, pirmą kartą lyg tą darytum, nors atrodo raumenys daug jau kilometrų suko dviratį, bet kopimai kažkaip kitaip veikia. Tai nenustepčiau, jeigu šiandien jau vakare arba rytoj irgi pradės skaudėti. Bet gal ir ne. O blogiausia būna, kai užeina debesys ir tada jau nebematai kelio, kur eiti. O tada tai nelabai gerai. Aišku, iš kitos pusės, tai čia nelabai yra kur ir pasiklysti. Man labai keista, kaip tada vakar tas dedulė sakė, kad rusas lipo į Merapį ir pasiklydo. Čia realiai vienas kelias užlipi, nusileidi slėnį, ir viskas. Pamatai kaukolę ir leidėsi miško taku, kuris yra realiai vienas. Bet jo, ten jau debesėlį labai lipa. Tikėtina, kad lietaus, tai pačio jau tamsu, pas mane tai dar šviesu. Ir šiaip tas pats apsas Vindy jau rodo, kur yra maršrutas, tai ta prasme, net paprasčiausios apsus turint galima surasti keliuką iki va, čia viršūnės. Na, manau, reikia atsigert, biškį užkast riešutukų ir leistis. Nėra čia saugu būti. Net ir nedidelis, bet toksai kryptingas pelenų debesis gali laisvai nužudyti žmogų, nes pelenai žiauriai karšti. Va daug kas galvoja, o pelenai užėjo, tai čia nieko. Ne, jie ant tie karšti, kad tu realiai sudegi. Nereik net lavos, tas pats karštis tiesiog tave nužudys. O kai esat matę išsiveržimas ir paskui viskas taip eina žemyn, tiesiog viskas šluoja kelyje, tai greitis maždaug būna apie 60 km per valandą, tai jau nepabėgsi. Ir jie tiesiog, viską neša. Ir eina visokie luitai, akmenys įkaitė iki raudonumo. Karšti pelenai, žodžiu, tokia visa masė, negana to, kad jie kartu neša visą žolės, krūmus, medžius, tai irgi. Ir čia jau nelabai svarbu, ar tu čia dabar sėdi, kur dabar aš sėdžiu, ar tu kažkur esi slėnyje. Jeigu būna rimtas išsiveržimas, tai jau viskas, jau tavęs nėra. Ką? Atėmė rapė. Ačiū, kad leidai man užlipti. Ačiū už galimybę. Leidžiamės. Štai, nuo vieną pavojingiausių vietų nusileista. Tai šitą vietą visą bendrai yra labai pavojinga, nes statu visų pirma. Kitas dalykas gali pats gauti iš akmens. Tai ypatingai va šitą va visą vietą, kur jinai yra labai biri, tai reikia slaidinti. Bent aš slaidinu, bet esmė, kad negali slaidinti tiesiog tiesiai. Turi zigzaguoti ir tai negreitai.
Nes kai zigzaguoji, akmenis, bet kokiu atveju, kai tu slaidini, čia tas pats, kaip nežinau, aš neslidinėju, bet labai panašus principas, tiesiog čia nais birus akmenis, nes sniegas. Ir tas sniega, ir tie akmenys byra. Ir negali skubėti, ir turi geriau kažkokį vienu kampu pastovi judėti. Judi kampu ir tada taip akmenys eina, bet jau šonu. Nes turėjau čili vieną porą gal situacijų, kai realiai vos manęs neužmušė akmenys. Vien dėl to, kad aš juos išjudinau. Bet esmė tame, kad aš juos išjudinau, bet jie stipriau tik pradėjo riedėti, nežinau, po kokių 10 gal sekundžių, gal po 20 sekundžių. Ir aš jau buvau pakankamai žemai, ir jie jau vis išjudina dar didesnius. Ir aš jau taip slaidinu, sustoju, atsisuku ir taip akmenis. Jau tas rikošetas toks jau gaunasi kas 20 metrų. Ir tokie akmenis jau rimti. Tiesiog išjudinau pats. Tai dėl to, kai tu varai vieną tik tais... tiesiog tiesiaja, tai labai pavojinga, nes realiai visi akmenys už tavęs, jeigu tu judi dar per greitai, visi už tavęs įsibėgėja ir tau į nugarą jau vos nesminga labai greitai. O kai varai kažkokiu kampu, tai akmenys šon naina. Arba tiesiog zigzaguoji, bet negreitai. Sustoji, palaukiai kitą pusę. Nu, čia mano tokia technika leistis nuo ugnikalnių. Bet čia pavojinga, ta prasme. Gali prisiploti, ypatingai, kai gerai, kai birus gruntas, tai tu tiesiog slysti, o būna atrodo, kaip, kad ir birus, bet yra iš tiesų kietas. Tada viskas tu slaidint nebegali, tada tu ten vos ropoji, tai irgi žiauri pavojinga. Nu, bet ne, viskas, merapis užsidengia, laukia džiunglės ir eit žemyn, vaizdas superinis. Nu, turbūt leisiuosi ilgiau negu lipau, nes bliamočkis žiauriai pavojingas. Ta kelias šlapė akmenis žolė, tai jau kelis kartus slydau. Tai čia, kad išsinarin kažką, tai nulis sveiku. Tai aplėtinau apsukas, aš jau geriau sveikas nusileisiu, nei čia išsinarinės kažką. Plius temperatūra nėra didelė. Tai čia niekas taip greitai nedžiūsta po šios nakties lietaus, tai dar viskas šlapia. Aišku, ne taip šlapia, kaip ryte lipau, bet vis tiek batai slysta. O mano batai tai tokie, nu, nei dviračių, nei haikinimui realiai skirti, tokie universalūs goreteksiniai. Nu, bet dėl vieno ugnikalnio aš neimsiu. Rimtų batų ir kelis kilogramus vežiotis kelionėje. Nu, nesąmonė. Wow! Eik tu savo. Va tai varbūna koja pameti. Wow! Wow, shit! Iki kelienio. Eik tu savo. Nu tai ką, dabar jau būsiu įkopęs į Pietų Amerikos aktyviausią ugnikalnį Vilaryką ir dabar Sumatros, o ne Sumatros, Indonezijos bendrai aktyviausia. Merapi, neblogai, du aktyviausi, būdu rūksta irgi stipriai. Bet šiaip liaudės einam, ta prasme, pasižiūrėjau, buvo dar keli kiti žmonės, irgi ten kempina, ta prasme, ne kempina, bet pledai įsitiesė pavalgyti, tai žodžiu, žmonės kopia, nu bet ne į viršūnę. O, hebrytė čia ir su motoroleriais atliekė, nustato, kad čia, bet jo, galima, viskas prasideda, jau asfaltas, takelis, išėjom. Iš ožių tako. Aš nesuprantu angliškai, atsiprašau. Aš angliškai nesuprantu. You speak in English? Ne. Lietuviškai. You come from? Europa. Europa? Yeah.
Where are you from? Europa. My friend? Lithuania. Tiviri. Kantor, omong nang kantor dulu. Monggo. Ora iso. Dvi valandas. Aš nusiemiau laikmatį nuo viršūnės ir dabar va išjungiau laikmatį, rodo 5 valandas 18. Tai galima skaityti, kad leidausi kokias 3 valandas, nu ir 2 geras valandas atbuvau nacionalinio parko tenais direktyvė, atvažiavo policija, panašiai, žinokit, tokią kratą turėjau, kur niekad gyvenime nesu turėjęs, ištiesė kilimėlį, sako, viską iškrauk, ką turi iš kuprinės. Ir laimiai aš žinau, kad aš nujaučiu, kad tai bus, tai aš nuėjau į tualetą ir išsiėmiau SIM korteles visas. Iš drono, iš GoPro, iš kameros. Ir dabar, ką jūs čionai žiūrite, yra visiškai nelegalu. Nes davė pasirašyti popierių, kad nekopsiu daugiau į Merapį, kad nesidalinsiu vaizdo ir video medžiagą tiek soc, tiek žiniasklaidoje. Ir dar kažkoks trečias punktas. Ir dilema buvo, o tai sako, ištrink visą medžiagą, tiek iš telefono, tiek iš visų prietaisų. Tai filmas buvo taip, kad sako, drono medžiagą turi ištrinti. Sakau, pamečiau droną. Tai jie nusiprato, o sad sad. O sako, pultelis. Sakau, pamečiau jau supakuotą droną. Ta prasme, jau kaip pakavausi, viskas skirto į ugnikalnį. Klausykit. Ok. Ir tai paskui sako, tai gerai, mes norim, kad tu viską iškraustytum, ką čia turi savo kupriniai ant kilimėlio. Ir aš jau tada kortelės buvau įsidėjęs į nugarėlę. Visas išsiemiau ir nujaučiu, kad tai bus, galvoju, reikia tokį sugalvotą variantą, kad teorija buvo tokia, kad vakar naktį valiau visas kameras ir pamiršau įdėti korteles. Ir kadangi aš sakiau, kad droną pamečiau, pum, ištraukiu droną, sakau, aš turėjau 2 dronus. Sakau, čia yra atsarginis, jisai visiškai tuščias. Ai, okei. Okay. GoPro, sakau, irgi taip pat pamiršau kortelę, šitą Sony taip pat pamiršau kortelę. Tai sakau, ką jūs matėte, tik tais mano telefone, tas kelias selfie ant ugnikalnio, tai tas prašė ištrinti. Ir paskui dar sako, mes dar norim patikrinti tavo telefoną. Nesakau, čia asmeninis dalykas. Nu tai okei. Okay. Ir koks 10-12 žmonių, paskui sako, mes dar norim tave apieškoti, tai čia prasėgė, viską iščiupinėjo. Ir dar negana to, nuo kunikalnio pasiėmiau 7 akmenukus, nu, suvenyrų, aš draugam padovanau dar kažką, o, akmenys, sako, negalima jų pasimti. Sakau, ta prasme, sakau, čia suvenyrai, sako, gali pasimti 2. Aš jiems tai prašau, viskas vyksta per translatorį. Viskas per translatorį, kad tik jiems kuo sunkiau būtų, kad tik kuo mažiau jie norėtų dylinti, tvarkytis ir panašiai. Tai viską lietuviškai išneku ir ką jie nesupranta, viską į translatorį. Sakau, tai yra jums skirtumas, 2 ar 5 akmenukus pasiimsiu į Lietuvą. Sako, pasiėmi 2 arba nieko neėmi. Na gerai, 2 pasiėmiau akmenis. Ir galiausiai padavė tą popierių pasirašyti, uždėjo pašto ženklą, paprašė pasirašyti manęs, dar vienas žmogus pasirašė iš jų ir viskas. Tai čia jie pašnekėjo, paskui atvažiavo dviratį apžiūrėti, tai su guesthouse'o savininku pašnekėjo, tai sako, tas popierius tai liks jiems, jeigu aš vėl pakartočiau tą patį dalyką ir panašiai. Ir dabar su Vytautu čiatinu, kiek saugu man yra įkelti būtent va šitą vlogą į YouTube'ą, nes šiaip buvo visiškai ramus, ta prasme daiktus patikrino, kortelės telefone yra, matau, kad tuoj paleis, tai aš visiškai ramus, bet jie pamatė mano asmeninį Facebook'ą, blembački galvoju, bet jie tik realiai skrinčiotus pasidarė mano profilio. Kas gerai, kad aš asmeniniam Facebook'e nieko nesidalinu, kas susiję su kelionim. Nu, beveik nesidalinu, nu, ta prasme, ten tik kartais kažką. O aš dalinuosi YouTube'e ir savo Instagram'e ir savo keliautojo, Facebook'o keliautojo. Tai jeigu jie ant tiek smart ir jiems bus knieties patikrinti daugiau, tai jie gali per mano Facebook'ą pamatyti, kad va YouTube, Instagram ir panašiai.
Bet jeigu jie to nepadarys, tada saugu vlogą kelti. Palaukit, paskaitom, Vytautas prirašė čia man daug žinučių. Labas, geriau pasisaugok, manau pažiūrės jie bent jau artimiausias dienas tavo Facebooką. Aš labai nustebęs, kad nereikėjo sumokėti tau dar. Manau, yra šansas, kad kažkokiu būdu paprašys dar pinigų, galbūt, kai atsiminėsi pasą migracijoje. Okei, okay. Dar parašė. Aš manau, pakapstys dar giliau jie. Dar prieš tai paliekant hotelį galbūt ir pinigų paprašys. Tai yra rizika, kad jei įkelsi video, galimai reikės susimokėti. Į kalėjimą nepasodins, bet gali tek susimokėti. Tai jau pats spręs, ar verta kelt vlogą. Okei. Okay. Už taisyklių laužimą jie čia pakankamai griežtai baudžia. Tokia influencerė su nupiešta kaukė video pasidarė, tai ją deportavo. Okei. Okay. Deportuot. Dilema. Nu, jeigu jūs jau šitą vlogą matot, tai vadinasi, aš apsisprendžiau. Tai aš dabar dar sprendžiu. Nu, man čia principo reikalas vlogai kelti. Ir dar tokį special, ta prasme. Ir taip jau džiaugiuos, kad kortelės išsaugo. Ir dabar, nu, tai va, viskas ant klaustuko. Ar jie tikrins mane nuosekliau ar ne? Nu, čia to reikėjo tikėtis. Aš to biškir tikėjausi, kad kai nusileisiu, kažkas bus. Nu ir buvo. Nesakė, man dabar va čia papasakojo, kaip čia viskas vyko. Sakė, tie vyrukai, kurie kopė ten su kažkokiais reikalais į Merapį, jie pamatė mane ir paskambino šitiem nacionalinio parko darbuotojam. Nu ir viskas. Visi susirinko prie išėjimo, prie starto New Cell ir laukia manęs. Jeigu būčiau jas per kitą išėjimą, nieks manęs nebūtų pagavę, nes yra į Merapį du keliai. Tai kitas kur kas ilgesnis ir į kitą pusę nusileidžia. Tai būčiau išvengęs. Niekad nemaniau, kad dėl savo turinio būsiu tokioj dilemoj. Nors suprantu, užkapiu ugnikalnį, neleistinas dalykas, sumoki baudą tarkim ir viskas. Bet dabar trinti turinį už tai, kad įkopiai, kuom tai susiję su tavo saugumu, kuom tai susiję su apskritai su, nežinau, draudimui Merapį kopti. Juk nebuvo ženklė tenais draudimo filmuot, fotografuot, ne? Buvo tiesiog draudimas nekopti. Žodžiu. Fuck it.